Labas rytas. Ar žinot, koks šiandien laukia challenge'as, Roko? 24 valandas vienos spalvos. O tai ką, gaunasi šiandien planšetinę negalėsi žiūrėti, nes jisai juodas? Dabar važiuot ant žalio, nes jam priklauso žalia spalva. Panašu, kad Rokas šiandien bus alkanas, jeigu mes nerasim tokio maisto jam. Tai žalio rankšluosčio nėra, dėja, Rokas liko nenusivalęs. Rokai, žinai kokia spalva? Salotinė. Taip, mes renkamės va tokią va spalvą. Tokia salotinė žalia. Ir šiandien Rokui nusimato visą dieną ieškoti tokių spalvų. Kaip bus fainiai? 24 valandas. Geltonai salotinė spalva. Mama, bet ant čiuožyklų nėra. Tau reikės tik tai tokias čiuožyklas rinktis. Taigi, mes pasiruošę ir žiūrėkit, ką aš radau. Aš radau netgi čia šalia ausų kimštukus, negali būti. O dabar einam ieškoti, kaip jį apsirengti. Reikia susirasti. Ir jie? Parodyk. Gerai. Tu radai ką apsirengti, ane? Žiūrėkit ir multiką. Ai, ne to, kad tu negali žiūrėti multiko, nes čia yra mėlynas. O dabar, Rokai, žinai, ką tu turi daryti? Einam pavalgyti. Ateik. Ir šiandien tu turi valgyti, nes mes daugiau šaldytuvę neturim nieko kito. Nu kaip? Galima šitą. A, dar šitą leidžiate tiesiog. Čia obolių skonio. Taip, obolių skonio. Bet tu turi atsikasti vieną kartą obolį. Nu. Panašu, kad Rokas šiandien bus alkanas, jeigu mes nerasim tokio maisto jam. Ką daryti? Kas tai gali būti iš tokios spalvos atskalų? Rokai, dar turi žiūrėti tokios... Jų dedu. Žiūrėk, ką turi tokios spalvos. Nori borą valgyti? Ne. Tai tu šiandien tik saldainį šiais maitinsis? Ką? Rokai, žiūrėk, ką dar radau šiandien. Žinai, kas čia? Aš ausinės, tau susidėti vėl žaliam planšetinį, gerai? O tai ką, gaunasi šiandien planšetinį negalėsi žiūrėti, nes jisai juodas? O ką, dabar aš negalėsiu šitą žiūrėti? Ne, negali, čia ne tavo spalvos, einam nusiprausti. Aš labai tikiuosi, kad... Taip, o dabar praustis, tu su ko prausės? Tu gali praustis tik tai su tokiu mailu. Tik tai su šitų žalių mailu. Ačiū Dieve, kad yra tokios spalvos. Aš ką, dabar baseinė negalėsiu maudyti? Nes ką, baseinė yra nežalia... Nežalias vanduo. Dabar mes turim surasti žalią rankšluostį. Jei nėra, tu negali valytis. Ar yra žalias rankšluostis? Ne, dėja. Tai žalio rankšluosčio nėra, dėja, Rokas liko nenusivalęs. Taigi šiandien Roko tikslas – viską valgyti, rengtis, eiti, galbūt važiuoti, galbūt miegoti, praleisti 24 valandas būtent su ta spalva ir pažiūrėsim, kaip jam seksis. Tikiuosi, surasim kažką taip pavalgyti, ant kažko taip pačiuožinėti, bet stengsimės pagauti būtent šviesiai žalią ryškią spalvą. O jūs būtinai paspauskit like šitą nuorodą varpelį, kad visada gautumėt mūsų naujienas ir niekad nepraleistume, ką dar mes galim susigalvoti. Roko nuotykiai. O parko yra va toks va viešbutis dydžio. Ir liaujam į Alkudijos hidroparką. Dabar ką? Ani šitų, čia yra nėra žalių. O, Rokai, ką darysim? Tu neturi žalios spalvos. Yra, matau. Čia kočia šitį pirį. Matau vieną žalią spalvą. Aš irgi. Rokai, net ant tavo raudonas maikės mes turim žalią spalvą. Tau reikia ant žalio naiti. Ne, tu ant žalio turi. Rokas dabar važiuos ant žalio, nes jam priklauso žalia spalva. Važiuos. Užstrigo. Nu viskas, einam ant didelių čia per mažiukai. Rokai,
Tu gali valgyti šiandien tik tai tokį dešrainį, nes jisai turi tą spalvą. Ir tu dar gali valgyti... Kas čia? Čipsus. Ne, va tokius tik tai čipsus gali valgyti. Ir dabar mūsų tikslas Rokui surasti maisto, kuris yra kokia spalva? Žalia. Taip, žalia. Jisai valgys maistą, kuris yra šviesiai žalios spalvos. Vis eik ieškok žalia, ką tu šiandien valgysi. Galbūt kiviai, obuoliai, kriaušės. Kas čia dar yra? Davai, ieškok. O žali ledai yra. Jo, tiksliai citrininiai, bet reikia pieną imti, nes čia bus per daug tau. Va, dar žalias jogurtas obolinis. Jo, kaip? Aš jiems gėrimus pažiūrėčiau. O, jogurkai tau dar tiks. Tiksliai. O šitas man gali tikti. Jo, spraitas tau gali tikti. Na, ką, žiūrėk, spraitą įmam žalę. O gal tau reikėtų paimti štai tokią citriną? Čia laimas. Laimas. Uh-oh. Irgi žalias, viduje šviesiai žalias. Tai ką tu valgysi? Arbūzo odelę? Prisimušiu. Pažiūrėk, kiek dar galim visko tau valgyti. Salotas, tiksliai mes turim lapą namuose. Čia tavo challenge'as. Rokai, radau, žiūrėk. Valiu, tas, kas tau patinka. Pistacijos. Tai gavai, ką valgysi šiandien? O, matom. Žalim tik tas atsitroko. Ir manau, prireikti kramtamas. Šiandien tavo vakarienė. Vakarienė Roko bus, ne, pietus bus ir šito. O čia bus tavo vakarienė. Nu, Rokai, tai parodi, ką čia turi. Tai suradai, kas patinka žalios spalvos. Parodi, ką turi. Kas čia? Pistacijos, ačiū Dievui. Pirmą kartą tokią matau. Tokią matai? Davai gyvai pažiūrėjim, ar yra tokia gyvai. Mano paveikslos, mano mustangas. O, mustangas? Stok, atsisuk, mano mustangas. Aš filmuoju. Kokia tau fainiausia? Einu. Žalios nėra. Jo, tau galima šiandien tik prie žalios fotkintis. O, šitą man patinka ir ta. Karvėt. Ok, čia galima išsinamuoti tokias mašinas, kokias nori. Ane? Žinai ką? Aš žinau, ką pirksiu. Einam, parodysiu. Jo, žaisti tu gali. Tavo laimė. Tu pažaidys su žaliu kamoliuku. Norėčiau. Šiandien tavo dienos diena žalių daiktų čiupinėjimo. Aš labai noriu šitą kamoliuką. Einam čiužinį nusipirksim. Parodyk, ar tau tinka, užsidėk. Žaliakiniai. Nelabai. Čia saugusi mane. Rokai, žiūrėk, radau. Yeah! Va, žalias šitas. Nu, galėsit laukėt. Žiūrėk, Rokai, mes gyvenam šalia šitų medžių. Matai, kokia jie spalva? Paliesk. Yeah! Ir lėsni paliučiai. Norėjai perlipti? Nu, daryk. Ir dabar, Rokas, kur būsi? Kur tu atsidursi? Baseine! Žiūrėk, ką mes turim Rokui. Varom. Jisai turi žalią. Ta, čiužinį. Ir maudysimės. Ei. Bet jauti, Rokai, mano telefonas taip ir neveikia. Čiužinį? Ne. Nežinau.
Žiūrėk, žalės čiūžinis, žalia žalė. Nu, viskas tau čia tinka. Nu. Tau galima tik tai su žaliu šitų maudyti. Ką tu darai? Žiūrėkit, mūsų antras aukštas. Mes norim gyventi čia visą vasarą. Vas visą žiemą. Nuotykiai po vandeniu Ispanijoje, Palmoje, Alkudėje. Žalia roko diena, ką mes turim? Alyvogės, turim pistacijas, turim mentos kramtomą, turim tiktakų ir špinatai. Kaip jums atrodo, ką rokas galų gale valgys iš to? Nu, sėsk iš čia rokai, čia sėsk. Ir žiūrėk, gyvenime nesiragavęs šį čia. Alyvogės. Šitą esu. Špinatą? Nu gerai, paragauk. Tu nori pasakyti, suvalgysi špinatą? Vau. Vau, Rokas valgo špinatą. Ok. Ar gali suvalgyti šitą? Ne. Ve. O tu žinai, kas čia? Alyvkė. Aha. Nu gerai. Paragauk. Pala, o pistacijas? Paskutinį. Kas ten? Guma. Skanu? Mėtinė. Tai čia tavo vakarienė iš gumos? Kas? Nieko. Ką čia valgai? Tiktaką. Tiktaką. Kaip tiktakas? Bet nesuprantu, kaip čia iš obolių padaro tiktaką taip? Obolių sulčių greičiausiai, iš obolių ekstrakto. Ir liko paskutinis. Pistacijos. Kažkada tai Roko buvo mylimiausias maistas. Aš labai apsidžiaugiu, kad mes radom pistacijas. O tu apsidžiaugiai? Nes kitaip tu liktum alkanas šiandien. Vieną pistaciją pradžiūrėjau. Tai turėsi šiandien ką valgyti. Taip, kad Rokas maitinasi šiandien tik pistacijom. O, atidaryta! Nu ką, Rokai, žiūrėk, ką mes turim. Mes turim šebetuką žalę. Eisi gult ir žiūrėk, ką aš naidau. Žalę pastą. Žiūrėkit, žalę pastą. Oh my god. Rokai, tu... Aš pirmą kartą tokią matau pastą. Taip. Man tai irgi? Nu. Įdomi labai. Net atradom pas mačiutę tokią pastą. Nes visas mūsų challenge'as iki galo baigėsi teisingai, šviesiai žalia spalva. Griaužia, mėtinė stipriai. Patiko? Jei patiko, spauskit like, nepamirškit paspausti like. Ir mes darysim dar challenge'us, tai ne pirmas ir ne paskutinis. Ar mes galim daryti kitų spalvų challenge'ą? Reikia mums sugalvoti vieną sunkiausią spalvą.